Per šiuos ir praėjusius metus savo viešuosius ir privačius interesus deklaravo 10 tūkstančių gydytojų, odontologų ir farmacininkų. Skaidrumo politikos sveikatos sektoriuje ėmėsi vyriausioji tarnybinės etikos komisija, kurios nariai sako, jog pradėtas milžiniškas darbas, tad kada bus pirmieji rezultatai, sunku nuspėti. Tokia naujiena startuoja ketvirtadienio ekstra žinios. Sveiki. Trečiadienį šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė sulaukė tiesioginio grasinimo. Anonimas vakare paskambinęs bendruoju pagalbos telefonu informavo, jog ketvirtadienį ryte bus padėtas sprogmuo Seimo rūmuose. Operatyvininkai netruko išsiaiškinti, jog grasinęs asmuo yra 52 amžiaus Kretingos rajono Nasrėnų gyventojas, apsistojęs senelių globos namuose. Grasinti šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė drąsuolis ryžosi, būdamas neblaivus, tačiau vargu ar nutuokė, kokios pasekmės laukia. Už tokį nusikaltimą numatoma nuo viešųjų darbų iki laisvės atėmimo 2 metams. Specialistai abejoja, ar sostinės savivaldybės auklių legalizavimo akcija pasiteisins. Miesto tarybai priėmus sprendimą atpiginti verslo liudijimus iki 1 euro, valdininkai tikisi, jog iš šešėlio nebijos išlysti dauguma vaikų priežiūrą užsiimančių asmenų. Tačiau mokėti vis dėlto teks, mat legaliai dirbančių auklių nuo kitų mokesčių niekas netleidžia. Tas euras tai nėra iš tikrųjų vien tik tai tas euras, nes reikės už save mokėti ir sodrą ir kitus mokesčius. Tai kaip ir verslo liudijimo savininkai, bet kokį atvejį reikės dar susimokėti tai, kas priklauso. Vilniaus miesto savivaldybė į kovą su augančia savižudybių statistika šalyje stojo pasirašydama memorandumą. Nors jame apibrėžiamas optimistiškas planas siekti, jog savižudybių rodiklis mieste neviršytų 10 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, visgi atsiranda abejojančių, ar planas bus sėkmingas. Kaip pavyzdys, sakykime, asmuo mėginęs nusižudyti patenka į Respublikinę universitetinę ligoninę Lazdynuose. Iš ten ši informacija turėtų patekti tiek į polikliniką, tiek į psichikos sveikatos centrus ir tada turėtų būti perimta ta estafetė rūpinamasi tuo žmogumi. Tačiau taip realybėje labai retai vyksta arba nevyksta. Jeigu žmogus nėra guldomas į ligoninę, o gydomas ambulatoriškai, tai yra paleidžiamas į namus, dažnai jis grįžta namo toliau su savo problema kovoti vienas. Retai pagalbos sulaukiantys vyresni žmonės prašo jiems skirti daugiau dėmesio. Ypač dabar artėjant šventėms, mat socialiniai darbuotojai pas juos užklysta retokai. Oi, kaip reikalinga, kaip nors mėnesį kartą. Ir iš vis iš karito, sakiau, aš prašysiu, kaip jau ateis kas nors, kad būtų jiem finansinė juos, kad jie tų žmonių mumi atsiųstų daugiau. Mes gali iš mūsų pensijos dar, mes galim ir paukoti valstybė, kad atskaitytų, kad kažkas tai turėtų galvot apie šitą. Ne, tu sėdi čia, aš sėdžiu čia 7 metai. Varginiai gyvenantiems Kauno senoliams pagalbos ranką ištiesė karito savanoriai, kurie kasmet vykstančios gerumo dienos metu aplanko per 50 asmenų, kurie dėl ligos ar senatvės patys nebegali nei susitvarkyti namų, nei nusipirkti maisto. Daugiau bendradarbiavimo, jeigu tai būtų kažkas finansinis stabilus palaikymas, iš esmės mums reikalinga labai nedėlė pinigų suma, tačiau kad nei būtų pastovi ir nuolat nenutrūkstamai. Bet iš kitos as labiausiai, ko reikia, tai yra geros žmonių valios ir pasiryšimo. Valdžiai gali pakviesti visus arba sugalvot kažkokį įrankį, bet jie patys jauni žmonės ir sprendžia, kad aš ateinu ir jų niekas neverta, jų niekas nevarė varu, jie tiesiog patys nusprendė skirti vieną savo gyvenimo dieną šiais metais. Kauno viešajame transporte gyvo garso koncertai. Kalėdinės studentų dainos suskamba autobusuose ir troleibusuose, siekiant nudžiuginti miestiečius prieš didžiąsias metų šventes. 1, 2, 3, Kalėdos, visi kaip tu sakai, Kalėdos, laukia jau visi vaikai. Kilo šitą idėją Prancūzijoje metro važinėjant Paryžiuje ir, kaip sakyti, teko susidurti su keliais tokiais muzikantais metro ir, kaip sakyti, galvau, kodėlgi negalim šito padaryti Kaune, Lietuvoje, kadangi neturime metro, tai teko sėsti viešai ir pažiūrėsim, kokios reakcijos. Jau pirmieji akcijos dalyvių akordai davė neįtikėtinų rezultatų. Paprastai mobiliuosius telefonus įnikę keleiviai prisipažino, jog tokia akcija privertė į kelionę pažvelgti kitaip ir bent trumpam pajusti šventinę dvasę. Tokių akcijų tikrai reikėtų daugiau, tikrai labai malonu, kai kažkas ateini satelį ir nuteikia tą kalėdinę nuotiką, nes žinai, kad kalėdos vis dėlto neuž kalnų. O sniego nėra, tie papuošimai kaip jau ir nuo spalio mėnesio, tai jau kažkaip taip nebeįdomu. Studentai tikrai kaip taip pasistengia, labai malonu. Važiuoju į darbą, žinot kaip į darbą, ne kokią, bet va ir pakėlėjau. Smagu, labai smagu. Likus savaitę iki didžiųjų žiemos švenčių, didžiausia staigmena taps ne tai, ką rasime po eglute, o tai, kas mūsų laukia už lango. Sinoptikai žada, kad bus šilta kaip niekada.
Nuo penktadienio Lietuvoje įsivyraus šilto oro srautas. Termometrų stulpeliai net naktį vietomis sieks 7 laipsnius šilumos. Bus debesuota ir mažai vėjuota. Įdienojus daugelyje vietų termometrai rodys 6-8 laipsnius aukščiau nulio. Debesys nesisklaidys, tačiau kritulių neprognozuojama. Tai tiek orų ir žinių šiandien. Dėkoju žiūrėjusiems, pasimatykime rytoj tuo pat metu.